klausytojai. Aš esu Vilma Urbanavičienė, leidyklos Minelko vadovė. Šiandien mes su malonumu pristatome naują knygą, kuri išėjo pernai metais, bet mes labai didžiuojamės, kadangi šią knygą parašė lietuvių autorė. Ir kas mus labai džiugina, kad tik išėjus pirmam tiražui, po dviejų beveik mėnesių mums teko vėl kartoti tiražą. Nes žmonės ieškojo, žmonės tikrai nori būti laimingi, pozityviai mąstyti. Ir tikriausiai gal paskaitėte, gal paskaitysite, bet mes labai džiaugiamės, kad vieši pas mus šiuo metu labai jauna, labai graži, labai laiminga trijų vaikų mama Elada, knygos autorė. Ir šį renginį visą praves ir Elada kalbins jos draugė. Eglė Kauneckienė, Ajurvedos centro šalčių vadovė. Taigi aš netrukdydama laiką tiesiog perduodu joms žodį. Prašom gero jums klausimo. Tai sveiki visi, pradėsiu aš. Kai Elada man paskambino iš Londono ir pasakė, kad atvažiuoja pristatyti savo knygos ir sako, gal gali padėti surasti žmogų, kuris man padės pamoderuoti pokalbį ir pravesti interviu. Ir tada sakau, ar kažkas gali tau labiau padėti, negu galiu padėti aš, arba negu gali padėti draugai, kurie jau 20 metų pažįsta nuo ankstyvos jaunystės ir kurie tikrai žino tą laimės kelią, tą kritimą žemyn ir augimą aukštyn. Ir iš tiesų mane labai nustebino šitas rezultatas, nes tikrai nesitikėjau ir nelaukiu. Ir kai Elada kaip didelę paslaptį, gan visai neseniai pasakė, kad jinai jau ruošiasi išleisti knygą ir davė man paskaityti jos pratarmę. Buvau ir sugraudinta ir prisiminiau mūsų tą jaunystę ir tuos išgyvenimus. Ir iš tiesų labai džiaugiuosi, kad tas kelias pradėtas tų mokytojų įkvėptų mūsų jaunoj jaunystėj išėjo į tai, kad mes pradėjom skleisti tą žinojimą, tą žinias apie sveikesnį gyvenimą, apie tai, apie pozityvų mąstymą. Ir tiesiog norėjau pakalbinti, Elada, iš kur tas noras parašyti knygą, iš kur kiek visko prisikaupė, kad va, taip sudėti, nes nu, man pačiai, kad dar būtų tikrai labai sunku. Prašom, užėkit visi. Taip, sveiki visi, ačiū, kad atėjot paklausyti, ką aš čia šneku. Ar yra tokių, kurie skaitė mano knygą jau? Ne vienas atėjo, yra viena, dvi, trys, keturi, daugiau yra. Tai tie, kurie jau skaitė, tai kažkiek supranta, apie ką aš kalbu knygoje, tie, kurie dar neskaitė, galbūt šiek tiek, ką aš pasakosiu, susipažins su ta mano kelionė, ir galbūt kažką rasite to, kas iš tikrųjų svarbu. Kodėl aš parašiau šitą knygą? Todėl, kad turbūt nuo kokių 13 metų nesijaučiau laiminga, nuo pačios paauglystės. Ir man visą laiką užstrigo žmonės, kuriuose švytėjo lengvumas. O jie ateina ir jiem, aha, jiem taip viskas, dar aš galvoju, kad buvo geresni, kodėl jiem taip lengva būti tokiem linksmėm, o man ne. Ir turbūt iš tikrųjų dabar, jau tą kelią, tokį praėjus 20 metų kartais, irgi save surantu tokio vietoje, kad man sunku to tą lengvumą surasti, man sunku tą laimę ištraukti savęs. Ir to pasakoje aš iš tikrųjų ieškojau atsakymų, kas yra laimė, kaip jinai jaučiasi, kodėl jinai tokia yra, kokia yra, ir ieškojau atsakymų, tai prasidėjo mano kelionės per įvairias dvasinės praktikas, aišku, knygos, įvairios, pradedant nuo šamanizmo, astrologijos, taro ir perinti psichologiją, pozityvę psichologiją ir modernesnės technikas, kas tai yra, taip savo padėti. Ir to bus epoje, pradėjau savo padėti, jaustis geriau, jaustis laiminga, geriau galvoti, pozityviau galvoti apie gyvenimą. Ir tada pajutau, kad žmonės kartais manęs klausdavo patarimo, kaip tu galvoji, Elada, kodėl taip, o kodėl kitaip. Tiesiog pradėjo kauptis mano pačios praktinė išmintis, ta, kurią ką aš pati suvokiau, ką aš pati supratau. O paskui atsiranda knyga, paskaitau ir sako, o mokslininkai nurodo, kad taip ir taip, kad mūsų mintis iš tikrųjų veikia mūsų smegenys ir smegenysė susikuria tam tikros jungtys. Aš tai jau žinau, nes aš žinau, kad toks yra mano kelias. O jeigu grįžtant labiau prie knygos, na, aš visą laiką tokia praktiška esu. Kam jinai skirta? Ar tam, kuris yra jau palaimoj, laimingas ir sako, man viskas gerai? Ar iš tiesų tam, kuris dauguma, galbūt Lietuvoje gyventų žmonių, yra toj dobėje ir nesijaučia laimingų, ir nesijaučia gerai? Bet kas kai kitą ją skaitų?
man iš tas knygas. Aišku, skaitytojas yra tas, kuris ieško laimės, kuris yra nepatenkintas savo darbu, nepatenkintas savimi, kuris jaučiasi, kad santykiai su kitais žmonėmis niekur neveda, kad jisai yra toksiškoj šeimoj. Tai yra visos įmanomos žmogiškos situacijos, kuriuose mes save surandam, bet mes nejaučiam, nežinom, kaip nuo ko pradėti, kad tą pagerinti. Ir aš atradau vieną pagrindinę esminę tiesą, kad pirmiausia, reikia pradėti nuo savęs. Ir šitoj knygoje pasakoju, kad pirmiausiai mes savo laimę surandam savyje, o po to projektuojame į pasaulį. Ir kaip dažnai mes sakom, tu padaryk mane laimingas, tu mano turi dovanų, tu padaryk taip, kaip aš noriu. O mes patys, ir štai čia, kai aš tik pradėjau žiūrėti savo širdį ir sielą, ir kai pradėjau ieškoti atsakymų, mano gyvenimas pradėjo transformuotis. Ir apie tai rašau. O jeigu praktiškai pažiūrėti? Tai aš labai praktiškai sakau. Tai va dabar aš atsivesiu knygą ir tiesiog surasiu ten kažkokį praktinį patarimą, ką man padaryti ir... Ir vat atsiverčiau minčių gale. O. Ar kam yra tekę girdėti kažką apie minčių galę? Kad jinai veikia mūsų gyvenimą. Pakelkit ranką, kas yra girdėjęs? Šaunu, beveik visi. Ar praktikuojat savo gyvenimą minčių galę? Ar praktikuojat? Kas 100% įsitikinęs, kad iš tikrųjų tai veiks? Dar ne visi, bet jaučiu, kad jau mes atėmėtų. Būtent šito knygo iš tikrųjų apie tai rašau. Apie 14 laimės dėsnių, kurie man pačiai padėjo jaustis geriau, vienas iš jų yra minčių galia. Aš tikiu, kad protas ir taip sako pozityvios psichologijos atstovai, kad protas yra tam tikras filtras, kaip akiniai. Ir to filtro dėka mes matom pasaulį rožiniai akiniai, rožinis pasaulis, tamsesnė akiniai, tamsesnis pasaulis. Ir iš tikrųjų labai galiu iš tikrųjų praktinį pratimą padaryti. Pademonstruoti vieną žaidimą, kurį aš pažaisiu su jumis, kuris ir parodys jums apie tai, kaip veikia mūsų protas ir kaip mes matom pasaulį. Gerai? Aš atsistosiu man žymiai patogiau. Užsimerkit visi. Užsimerkit. Dabar pabandykit. Ne, atsimerkit. Dabar apsidairykit ir atkreipkite dėmesį, kas yra mėlynos spalvos. Atkreipkite dėmesį, išrinkite tiesiog aspektus, kur yra mėlynas spalvos. Dabar užsimerkit. Šiek tiek atmintį turit tą mėlynos spalvos, ar neatsimena daiktus, nes jūs tiesiog jūsų proto paprašėte atsiminti. Dabar pagalvokite, kas yra ruduo spalvos. Smėlinės tabūdien. Neatsimerkit, neleidžiu. Ar žinot tiksliai 100%, kas yra smėlinės spalvos aplink? Kažkiek numanot, kartą atsimerk dabar apsidairykit. Kaip veikia šitą demonstraciją? Jūs protai užduodat užduotį. Jis sako, ieškok mėlynos spalvos. Jisai ieško mėlynos spalvos. Tuo tarpu jūs kitų spalvų nematot, nes protas dirba darbą. Protas yra mūsų įrankis. Kas atsitinka mūsų gyvenime? Jeigu mes užduodam protai ieškok trūkumų, aha. Davai pasmerkim, atsiprašau žodį, davai, bet pasmerkim štai šitą žmogų, ar pasmerkim situaciją, ieškokim kliučių, jūsų protas ir ieško šitų dalykų. Jis dirba jums. Jūs netarnavot protui, protas tarnavo jums, tai yra įrankis. Tai yra akiniai, per kuriuos jūs žiūrite į gyvenimą. Va būtent šešto knygoje rašau, kad vienas iš esminių laimės dėsnių yra minčių galia. Kokia yra jūsų mintis, toks yra jūsų gyvenimas. O kas pasirenka mintis? Ar ne? Ir tai paprasta, atrodo, tokia paprastas, aš atsimenu, kai aš sužinojau šitą paprastą tiesą ir aš nebijau, kad mes visi tai žinom, nes jūs tikrai tą žinote ir aš tą žinau. Tik kartais pamirštam tą praktikuoti, pritaikyti gyvenimą. Tai šitą knygą iš tikrųjų padeda tą praktiką kažkaip įprasminti ir pritaikyti gyvenimą. Yra knygoje ir teorija ir praktika ir vat būtent tokiu principu jūs galite savo gyvenimą pagerinti. Pildykite vakare dienos sąrašą gerų dalykų, pozityvių, malonių ir į tą negatyvių ir trūkumų sąrašą nekreipti dėmesį, palikite jį. Nes visada bus dalykai, kurie jūs trukdo ir kurie jūsų nuotaiką sugadina, kurie jūs slegia. Bet jeigu atkreipsite dėmesį į visą tą gerumą, kurio jūs yra gyvenime, laimės iš karto padaugės. Tai yra labai spontaniškas savaiminis procesas.
Ar jums yra tekę pajusti tokį jausmą, kada jūs einat gatve ir jums tiesiog visai be priežasties gera? Ar ne? Tada, kad dažniausiai atsitinka, kada išjungiat protą, kada protas neaiškina, oi, iššlapia mano batas, iššlapia, oi, man reikia įsidarbo, kažkas paskambino, kažkas nepatinka. Dažniausiai protas išjungtas. Tam tikrą prasme mes medituojame. O kai medituojame, išjungiam protą ir pasaulį pajuntam savo dvasę, savo sielą, savo prigimtim. Ir tą būtent rašau knygoje, visai būtent tave pamiršau. Gerai. Aš tik pagalbininkas, tik sakai. Tai iš tiesų, tai norėtųsi dar ir toliau klausyti, galbūt prie pačios knygos vis tiek negalėčiau nepaminėti tokio įspūdingo viršelio. Ir ką tai reiškia ir kodėl jis būtent toks, nes tai skiriasi pas mūsų darbe, ta knyga stovi ir tiesiog traukia akį, nes sako, kodėl čia tiek daug spalvų, nes kažkaip pripratė prie vyresnių, tokių labiau akademinių, kažkaip prižemintų. Iš tikrųjų, viršelį aš paprašiau nupiešti dailininkės moters ir tai, ir viršelis reiškia laimės veidis. Tai yra tarsi dėlė, tai tarsi žmogus. Čia tavo autoportretas? Beveik. Tarsi simbolis, kuris iš tikrųjų simbolizuoja mums kažką gero. Kiekvieną kartą, kai aš jį pažiūriu, man iš tikrųjų labai gimsta labai gera emocija. Ir mes kiekvienas savo gyvenime turim tokius simbolius. Galbūt man knyga, gal jums yra kažkas kito. Ir kiekvieną kartą, jeigu norit padaugint, va čia ir yra praktinis, labai gausius geras praktinis patarimas, kiekvieną kartą, kai norit padauginti tos laimės, o laimė kas yra? Tai yra būsena, tai yra gera emocinė būsena, yra džiaugsmas, lengvumas. Kiekvieną kartą atkreipkite dėmesį, kas jūsų gyvenime daro jūs laimingus. Mano pagrindinė knygos idėja yra ta, kad mūsų laimė kiekvienam iš mūsų yra absoliučiai autentiška, absoliučiai skirtinga, originali ir vienintelė. Mūsų laimė ir mūsų gyvenimas yra vienintelis. Mums netinka ne tas pats principas, ta pati taisyklė. Mes turim kiekvienas jos ieškoti ir aš manau, kad jūs visi žinote. Šita publika, kurią aš matau, taip pat aš organizuoju seminarus ir visada jauti, kai ateina publika, kokie išminties jie turi. Ir aš kiekvieną kartą žiūrėdama į savo publiką, aš galvoju, ką aš čia šneku. Nes aš žinau, kad jūs visi tą žinot. Tiesiog ta knyga yra kartais kaip įrankis, tiesiog prisiminti, sustoti tiesą akimirką ir iš tikrųjų įgyvendinti tuos dalykus, kuriuos mes jau žinom. Ir juos tiesiog daryti praktiškai, o ne tik teoriškai galvoti apie tai, kad taip galiu būti laimingas. Ir tai galėtų būti instrukcija. Tiesiog kiekvienos dienos, kad paskaitau po vieną lapą ir integruoju savo gyvenimą. Kažką patruputį keičiu. Taip. Tikrai ar perskaitai vieną kartą ir jau laimingas nuo kitos dienos. Laimė yra procesas. Ir knygoje rašau, kad laimė nėra rezultatas. Mes staiga netinam vieną dieną ir nesakom, o aš laimingas ir viskas, ir tas niekada nesikeičia. Ar ne? Turbūt jūs pripažinsite, kad būsenos kasdieną vyksta labai skirtingai. Kartais jauti pykti, kartais liūdnas esi, kartais esi laimingas. Bet mum labiausiai norisi sulaikyti tą laimingumo būseną, nes tada gyvenimas pasidaro prasmingesnis, veiksmesnis ir laimingesnis iš principo. Bet kad sulaikyti tą būseną, mes turim iš tikrųjų žinoti, kaip tą padaryti. Ir pasimetam tada, kada nežinom. Čia tas pats, kas su laivu. Plauki laivu, vandenyne, jeigu nežinai, kur plauki, jeigu nemoki ir klais naudotis, jeigu nežinai, kam yra burė, jeigu neturi vandens, jeigu nežinai, kurią pusę plauki, tai kur nuplauksi? Ir kartais gyvenimas daugam iš mūsų taip ir yra. Su tais ir kvais prarandi nuotaiką ir negali dėti ir atgal ir nežinai kaip. Man iš tikrųjų buvo toks įvykis. Mes su vaikais ir su vyru sugalvom pasiplaukti baidarimą. Ir taip gavosi, kad mes su vyru patekom į vieną tą baidarę. Ir iš tikrųjų man buvo labai jokinga, nes mes atsisėdom kažkaip ne taip, kad mes niekaip negalėjom susiderinti to ir plavimo. Ir ta baidarė sukasi ratu. O man buvo taip juokinga, sakau, nu kaip mes, kada mes susiderinsim, mes turim žinoti, kokiu būdu ir kaip mum pagerinti tą kelionę, kad ją mes galėtume mėgautis. Nes jeigu visą laiką galvoji, kaip išlaikyti tą irklą, pergyveni, nematai to kelio, tos upės, tų krantų, negali džiaugtis tuo. Ir už tai mes sustringam tam gyvenime, nes mes visą laiką bandom įsiaiškinti, kaip ir kuoti. Bet čia šitie principai, kuriuos aš parašiau, yra mano išbandyti pačios ir jie ne tik išbandyti mano pačios ir man teko domėtis ir budizmui, ir vairiom kitom filosofijom, ir eglutė, ir apie jurvedą mums papasako, kokios yra vedos išmintys,
Ir tai sutampa su daug kuo. Beveik visos šitos filosofijos, jos yra šitoj knygoje, bet jos pateiktos paprastais žmogiškais žodžiais. Ir jas galime taikyti. Tai jeigu žinot, kur plaukiate, žinot, kur veikia ir klai, tai galima džiaugtis. Galima džiaugtis. Būtinai. O ar neišprotės žmogus, jeigu jis visą laiką baimė gyvens? Juk gyvenime turi būti pusiausvyra, jūs paimkite gamtą. Yra gėris, yra blogis, yra karas, yra taip pat. Labai labai geras klausimas. Pirmiausia, dėl to, kad aš nesakau, kad laimė yra 100% nuo ryto iki vakaro, jūs nieko daugiau nepatiriat, tik tai esate ekstazijai. Aš to narkotinė būsena. Sveiki. Iš tikrųjų to nesakau, bet knygoje pajusite, kad kalbu apie laimę šiek tiek kita prasme. Suvokimas yra platesnis, kas yra laimė. Nes mes dažnai laimės įsivaizduojam kaip ekstazę kažkokią, kur ten tu laimi milijoną ir tau visi tave dievina, ar ten tu turi namą, priklausom to, ko mes norėtum, ar ne? Aš laimę apibūdinu kaip dvasinė pilnatvė, kaip ramybė, kaip lengvumą, kaip džiaugsmą. Tai yra daug tokių labai gerų, gražių emocijų. Ir net iš skausmo ateina šviesa, ar ne? Iš skausmo... Aš dar norėjau pasakyti, kad laimė ir gimsta iš skausmo. Ta prasme, yra juoda, balta, yra kontrasto principas. Mes pripratę kontrasto principu tą vertinti. Teisingai, jeigu tortą valgysim visą kiekvieną dieną, jis praras tą nepaprastumo efektą. Tai su laimė irgi yra panašiai. Reiškia, pas mus yra ir kilimas ant kalno, ir leidimas į žemį. Tai yra dalis laimės. Gyvenime viskas vyksta paklausimusui. Būtent, pagal tą esminę darną. Gal kažkiek dar įsiterpsiu, iš tiesų skaičiau šitą knygą ir atsimenu mūsų pokalbį gal prieš 5 metus. Dažnai mes tiesiog tos laimės net nesitikim. Gyvenam savo problemų rate, tame dobėje ir tam tuo nepozityviu savo mąstymu, kažkokiu viskas man gerai, viskas bus blogai, aš pavargau, aš nebegaliu. Ir Elagatas sako, nustok sakyti nebegaliu. Ir kažkaip aš galvoju, tai kaip, mano situacija tokia sudėtinga, kaip aš galiu sakyti, kad nebegaliu dar. Ir iš tiesų po truputį aš pradėjau išmetinėti tuos žodžius, kad aš negaliu dar įkeisti tuos pozityvius, kad aš galiu, man gerai. Tai nereiškia, kad viskas klojasi ypatingai toje ekstazijų aukštumoje. Bet vat, tas pozityvus mąstymas, apie ką aš daug skaičiau Elagatas knygoje, tiesiog gal jinai pratestų, kad yra apie tai, kad jeigu ir krentam žemai ir gaunam ir to skausmo ir nelaimių, tai nereaguojam jas kaip į sugniuždančias mus, o kaip pamoką, kaip kažkokią išminties galimybę gauti išminčių. Bet jūs nesuprantat man. Kaip nelaimių sprendimą. Taip. Kol nebuvai žemai, nesuprasti, kas yra aukštai. Taip ir bręsta laimė. Taip ir bręsta laimė. Taip, aš sakyčiau, tai yra žmogaus evoliucija, žmogaus sielos evoliucija. Būtent, kai tu išgyveni skirtingas būsenas ir jos yra reikalingos, kad mes pajustume tą gyvenimo visų jausmų, emocijų ir patyrimų vaivorykštę. Jis paprasčiausia reikalinga, priklausomai nuo mūsų gyvenimo. Bet nepamirškim vieno dalyko, kad pagrindinė idėja yra ta, kad mūsų visų laimė yra labai autentiška. Ir kad jūs kiekvienas esat kūrėjas, kiekvienas iš jūsų laimingo gyvenimo kūrėjas. Ir iš kitų pats svarbiausias dėsnis, kurį pabaigiu pačioje pabaigoje, yra meilė savo. Šito dėsnio niekas nepakeis, tai meilė savo yra esminė pagrindas po kojų. Tik mylėdami save, mes sugebam priimti pasaulį tokį, koks jisai yra, ir su tais visais laimingais ir nelaimingais momentais. O jūsų nuomonė laimės autentika priklauso nuo šeimos, tradicijų, nuo genų? Aš pasakysiu pozityvios psichologijos ekspertų žodžiais. Pozityvioji psichologija yra gan jauna psichologijos šaka, nežinau, gal kažkas esat girdėję, ir jie tyrinėja išskirtinai tik žmogaus laimingumą. Jie užsiema tik tai šitą sritimį. Ir ką man teko skaityti, jie sako taip, kad iš 100%, 50% laimingumo priklauso nuo mūsų genetikos. 40% yra viskas, apie ką aš kalbu šitoje knygoje, tai yra mūsų įsitikinimai, mūsų požiūris, disciplina, ką mes veikiam, kaip elgiamės su kitais mūsų elgesys, ir tik 10% priklauso nuo aplinkos. Nuo aplinkos kaip blogas oras, nuo, sakykime, galbūt stovėt automobilių kamštį, ta aplinka mus veikia tik 10%.
visi 40, taip kaip mes ją matom su tais akiniais. Jeigu rožiniai, mes laimingi. O jeigu įpratę iš šeimos mes atsinešę su susiformavusius labai sudėtingus įsitikinimus arba ribojančius, kad aš negaliu, aš nemoku, man nepasiseks, čia niekam neįdomu, tai yra startas. Pirmiausia, mintis paskui.